Po daugiau nei 7 mėnesius trukusios kelionės, įveikęs 470 milijonų kilometrų nuo Žemės, Marsaeigis nusileido raudonojoje planetoje ir per artimiausius kelerius Žemės metų jis padės mokslininkams surinkti duomenų, kurie galbūt leistų nustatyti, ar toje planetoje buvo gyvybės. Šiai misijai buvo ruoštasi 10 metų ir truputėlį išsamiau kalbuosiu su ja apie ją su mokslo populiarinimo žurnaliste Goda Raibyte. Sveika. Sveiki visi. Goda, 7 siaubo minutės, taip NASA inžinieriai kalbėjo apie tą laikotarpį, iki kada jau Marsaeigis nutupė raudonojoje planetoje, kodėl tas nusileidimas yra toks sudėtingas? Nusileidimas, šiuo atveju nusileidimas kitoje planetoje, kitų misijų atvejais gali būti, pavyzdžiui, patekimas į kitos planetos orbitą ir panašiai. Ir tie paskutiniai momentai, kai keletą mėnesių ar net keletą metų į tolimesnes planetas, pavyzdžiui, keliavę zondai, robotai ar marsaigiai, pavyzdžiui, turi staiga būti pažadinami, na jie neiškart, ne visiškai prieš nusileidimą pažadinami, bet jie po kelių mėnesių ar po kelių metų turi būti įjungiami ir viskas turi veikti. Tobulai, viskas turi būti apskaičiuota iš anksto ir negali būti padaryta net menkiausia klaida, nes, pavyzdžiui, nusileidžiant šitam marsaigiui, jeigu būtų buvę padaryta kokia skaičiavimo klaida, nebūtų laiku parašiutas įsiskleidęs, nebūtų laiku kojos to marsaigio įsiskleidusios ar panašiai, galėjo visas marsaigis sudužti ir visa misija tiesiog nepavyktų ir visas tas jūsų prieš tai paminėtas 10 metų darbas nueitų per nieką. Marsaeigis nutupė, atsiuntė duomenis, kad nusileido sėkmingai ir dabar ką jisai per kelias valandas, ar jau spėjo ką nors nuveikti, ar ilsisi po kelionės? Ilsisi ir bando priprasti prie savo naujų amžinų namų, nes šitas marsaeigis niekada į Žemę negrįš, bet duomenų, pirmųjų tokių įdomesnių duomenų, manau, galime tikėtis ne iš karto, tik po kelių mėnesių. Pavyzdžiui, marsaeigis taip pat bus išbandoma šitas misijos metu pirmasis kosminis sraigtasparnis, tai sraigtasparnis bus pradėtas bandyti tik balandžio mėnesį, iki to laiko vyks jo parašymėjai darbai. Ir, na, reikia tikėtis, kad per artimiausius mėnesius jau kažką naujo tikrai būsime sužinoję, bent jau, kadangi šitas marsaeigis yra technologiškai sudėtingiausias ir ambicingiausias marsaeigis, kurį buvo sukūrę NASA, turės keletą labai įdomių mokslinių instrumentų, kurie tyrinės skirtingus dalykus ir vienas iš tų instrumentų tai yra labai galinga kamera, kuri gali musės dydžio objektus išvelgti per daugiau negu 60 km. Tai ko mes mokslininkai galime tikėtis, tai yra gražių ir itin aukštos kokybės vaizdų nuo Marso paviršiaus. Na, pagrindinis noras mokslininkų yra matyti išsiaiškinti, ar toje planetoje kada nors galėjo būti gyvybė, kodėl toks apsėdimas ir ką duomenys, kad buvo arba nebuvo, galėtų duoti. Tai čia ir du dalykai, nes Perseverance, tai šita misija, atkaklumas, lietuviškai, ji yra pirma tokia pilna astrobiologijos NASA's misija. Astrobiologija tai yra mokslas apie gyvybės evoliuciją kosmose. Tai yra tiek praeitis, tiek dabartis, tiek ateitis. Tai šita misija, galima turi du pagrindinius aspektus. Vienas tai yra praeitis išsiaiškinti, ar Marso uolienose yra kažkokių fosilijų, kas gali simbolizuoti, jog Marse egzistavo gyvybė, nes manoma, kad Marsas milijonus metų buvo panašus į Žemę, tai yra turėjo panašiai sąlygas, kas dabar yra Žemėje. Ir mokslininkai nori išsiaiškinti, ar tenai spėjo užsimėgsti gyvybę, o jeigu ne, jeigu buvo sąlygos panašiai kaip mūsų planetoje ir neužsimėgsti, tai kodėl taip įvyko. Tai čia yra vienas aspektas, kurį bandys padaryti šitas marsaeigis. Antras yra ruošiamas pirmosiom astronautų kelionėms į Marsą. Tai antras aspektas yra sužinoti kuo daugiau apie šitą planetą ir padaryti kuo daugiau eksperimentų, kad turėtume užtektinai duomenų, jog saugiai tenai galėtume siųsti pirmosius astronautus. Tai pavyzdžiui, vienas iš mokslinių instrumentų turės būsimųjų Marso astronautų kostiumų bandinius ir bandys pažiūrėti, kaip jie reaguoja į vairias Marso atšiaurias kažkokias sąlygas. Taip pat vienas iš instrumentų yra meteorologinė stotelė, kuri daugiau surinks informacijos apie Marso orus, kas irgi yra svarbu. Dar vienas toks eksperimentinis aparatas, tai yra Marso atmosferoje, yra labai mažai deguonies, labai
labai daug anglies dvideginio. O mums žmonėms deguonies reikia, ypatingai jeigu žmonės astronautai tenai bus ilgesnį laiką. Taigi tas aparatas išbandys technologiją, kuri bandys tą dvideginį kažkaip paversti deguonimi. Tai tokios keletas pagrindinių dalykų, kodėl mes, kaip jūs teisingai galbūt pasakėt, apsėdimas tuo Marsu yra ten dar, mes atrodo tiek daug tų misijų siuntam, bet iš tikrųjų labai mažai dalykų dar apie jį, tai žinom, ir labai daug dar reikia įsiaiškinti. Ir tai yra planeta, į kurią mes greičiausiai nusiūsime žmonės jau per artimiausius dešimtmečius, ar net per artimiausią dešimtmetį, tai jinai tikrai dar yra įdomi ir dar turim daug kas žinoti. Dėkui, tai buvo mokslo populiarinimo žurnalistė Goda Raibytė, ačiū tau.